Žinot, kas dar būtų geriau, jeigu lytus praeitupų. Visiškai nenorėčiau kviesti. Vėlnėjų. Kadangi mano nuvažiuotas kilometražas artėja link 1700 km, tai kažkaip pagalvojau, gal jau reikėtų biškį rimčiau pravalyti grandinę. Tai turiu servetėlį ir turiu VD. Supurkšim su VD, truputį palauksim. Pravalysiu su servetėlė viską, visą purvą, nes nu daugiau nieko aš neturiu. Idealiau būtų skuduriukas, bet aš skuduriuko neturiu. Ir tada sutepsim su lubrikantu. Turėtų smagiau važiuoti. Na, tobulai nėra, bet tikrai ženkliai švaresnė. Dabar sutepam. Tai iš dalies pasinaudojo geromis oro sąlygomis, nes buvo saulėta ir nemažas vėjas. Tai vieni du pagrindinių rodiklių, kurie padeda išvengti uodų ir tų musyčių. Tai todėl ir galėjau, todėl ir turėjau tokią galimybę biški lengvesnę išsivalytą grandinę, nes šiaip, jeigu debesuota, nėra vėjo, tai taip lėsto, aišku, aš nenoriu visą laiką jungti savo termocelio nuodų, nes visgi jo resursai irgi pas mane riboti, o plus ryte, jei nedidelis vėjas, jau jo efektyvumas krenta, o prie nedidelio vėjo vis tiek tuodų daug, tai žodžiu, užtaikiau gerą orą įsivalyti grandinę. Ir kas dar labai gerai nuodų, tai stiprus lietus. Nes jeigu silpnas lietus, tai vis tiek daug uodų. Bet jeigu geras lietus, tada nėra uodų, tai irgi gali kažką pasidaryti, bet jau per lietų nėra taip malonu. Bet kaip visada, žinote, mano jau rutina tampa sustot kažkur padaryti video. Tai pasiėmiau mylą už 9,5 euro. Ten burgeris su gėrimu. Tai gėrimu pasiėmiau, nebuvo spraito, tai pasiėmiau 7-upą ir jis yra su kamšteliu. Ir aš pagalvojau, aš visą laiką butelis tokius atidarydavau, arba draugams savo atidarydavau su savo senu telefonu. Tiesiog mygtukiniu telefonu ir aš jį dar turiu. Bet dabar nieko neturiu, bet nusipirkau dar skardinę kažkokių žodžių mėsyčių miksiuką. 400 gramų. Pagalvojau, atidarysiu su... Turėtų pavyk, manau. Cheers, draugai. It's friends. Na, o kol keliu video, tai iškai papasakosiu ant žemėlapio, kur dabar aš randuosiu. Tai čia yra Laplandija, realiai čia jau siena su Rusija, su viršui Norvegija. Jo, čia Norvegija. Tai žodžiu, čia Rovaniemi ir truputį aukščiau tas yra poliarinio rato riba. Aš čia kirtau ir ant jos yra tas kalėdų senelio miestelis. Ir po to aš dar važiavau apie 60-55 km iki šito lankelio. Prie upės miegojau. Ir tada aš važiavau iki šitos degalinės. Ir dabar aš čia mais ir esu. Ten tolumoje dviratuką stovi. Ir šiandien aš užsibrėžęs nuo čia atvažiuoti iki čia. Iki šito ežeriuko. Ten visai nebloga vieta, yra kavinukė ir yra pora vietų, kur galėčiau pasistatyti palapinę. Tai čia yra 105 km, kiek atsimenu. Jo, ir čia mano būtų laisvadienis. Čia skaitės kažkoks golden regionas Laplandijos jau saugomas. Bet iki jo man dar yra kelio. Ir nebedaug man liko tos Laplandijos ir pačios Suomijos. Panašu, kad prasilinkau su debesėliu. Nes ten tai gan tamsu ir ten jau nuidinėja.
kol montavau vlogą, čia normaliai lietus prasinešė. Nu, čia man sekasi. Bet visgi šiandien ilga diena. Padaryt du darbus, nuvažiuoti ir dar sumontuot. Yra čialandžiukas. Bet nu ką, juk dėl to ir gyvenam, dėl iššūkių. Tai čia yra mano iššūkis. Įvažiavau į Lietų, bet juk man valgyti nieks nesustabdys. Nesuprantu, kas čia per kelias. Pažiūrėkit, koks plotis, gal čia karo metu buvo naudojamas kaip nusileidimo takas, nes čia laisva tik dvi juostas viskas. O čia, kam šitą juostą, neįsivaizduoju, bet man gerai. Žinot, kas dar būtų geriau? Jeigu lytų spraitukų. Važiuoju, važiuoju, lyja. Ir bam, pirmieji elniai. Štai dėl ko aš važiavau. Jie net įsigando nuo mano rėkimo. Eina savo. Žiauru. Vaikšto kaip pas mus kaimuose kačiukai. Wow. Kai geras. Gal reik arčiau privažiuot. Tik dabar čia mašiną padavė. Neturėtų būti agresyvus, aš tikiuosi. Eik tu savo. Tada aš turiu sausainį. Sartė. Nu, paragausi. Ne, jo turbūt sausainį nedomino. O čia tai geras. Dar tik pradžia. Va, ką reiškia keliauti už poliarinio rato. O dar vakar vlogą sakiau, kad nevaikšto elniai čia, bet jau vaikšto. Pirmuosius didžiuosius žvėris pamačiau. Saulutė išlindo, nustojo lyti. Nu, tai kėlė visai dienai. Jėga. Kuo šiauriau panašu, kad truputį gal ta gamta keičiasi Suomijos. Aišku, protarpiais, bet vis atrodo, kad vis mažiau ir mažiau yra lapuočių, kas yra logiška, nes vėsiau. Ir gal šiaip biškį truputį rečiau auga medžiai. Ir aš kaip per pirmąjį laisvadienį Suomijai, kurie žiūrėjo tą vlogą, tai man sakė ta moteriškė, kad pamatysi Laplandį iš viso miniatiūrinių eglučių. Ir jos yra suaugusios po 20-30 metų senumo ir tiesiog neauga vien dėl to, kad yra šalta. Na, aš tokių mačiau, bet man sunku atskirti, ar ten jauna eglutė, ar 30 metė. Bet gal dar šiauriau tą pamatysiu. Na, dabar važiuoju ir matau, kad virš manęs dar vienas debesėlis kaba. Ir visai atsiminiau, kad gal reikėtų Viljamui parašyti ir perspėti jį dėl Rovaniemi miestelio, miesto, nes jeigu jis norės į Arktikų muziejų eiti, tai iki šešių dirba. Taip pat iki šešių dirba ir kalėdų senelis.
taigi be 15.09 vos skubėdamas ir įspėjau atvažiuoti, tai prisipirkau visą maišą gėrybių, tik nežinau kaip juos reikės viską sugrūsti ir dabar va, nusipirkau jogurčiukų ir bandelių. Taigi, ką aš nusipirkau už 27 eurus? Nusipirkau sausainių, nusipirkau 4 snikerius ir 2 tiksus, senai valgiau, galvoju reikėtų, nutelos, put smile, tada standartiškai 3 obuoliukai ir 3 bananai, tada mėsos, dešrelės, ta prasme, nu, supjaustytos, batonas, pusėjamo, nes tiesiog dėl tūrio, ir žinoma sūris, tada dabar pasiėmiau dar suvalgyti bandelį su jogurtu, 3 skardinės tunas su tomatais, su pomidorais, spraitukas ir viskas. Jo, čia yra 27 eurai ir šiaip ką, žinau, visai normaliai, nu, ta prasme, Suomijos kainom. Nors jau yra 12 nakties, bet aš atvažiavau iki pelkės. Ir čia ateina pažintinis takas. Ir nu, galvojau vis tiek, nu, turiu užeiti. Man iki mėgojimo vietos liko tik 3 km. Tai kodėlgi nepasinaudojus progą ir neapžiūrėjus lankytinos vietos. Taip, paukštukai. Tai man tas va, sužavėjo, kad čia eina toksai vatakas. Čia panašiai kaip yra prie Kauno tas pelkių takas. Aš tik pamiršau pavadinimą, nes aš jau iškritęs esu. Bet wow, geras. Beveik jokio medžio, bent tik tolumoj. Ir pelkės. Nu sakau, gerą dieną. Tuo prasme, elnius mačiau, saulę mačiau, jėtų mačiau. Ir svarbiausia, ne tai kad svarbiausia, bet žiauriai gerus kadrus padariau su dronu. Nu, ko aš visą laiką džiaugiuosi. Eik tu savo. Nu jo, čia minkšta. Galvau, gal čiučiut bus kiečiau. Jaučiu, kai smėgčiau, tai iki pilvo. Jaučiu net iki kaklo gal. Visiškai nenorėčiau kristi. Rakas būtų. Taigi atvažiavau į savo mėgojimo vietą. Už manęs yra 2 kemperiai, todėl garsiai nešneku. Ir dabar turbūt yra gal kokia 1 nakties. Visus daiktus susidėjau į palapinę. Palapinę maksimaliai įtempiau, nes panašu, kad dar ilgai pils lietus. Ir šiaip nemažai daiktų prašlapo, nes lietus jau kalą, nežinau, kokias 5 valandas, monotoniškas, kas iš tiesų nėra gerai daiktam, nes anksčiau vėliau vis tiek tie visi vandens atsparumai praeina ir striukės įgi visos nelaikom, žinai. Tai kitoj laisvadienis bandysiu viską išsidžiavinti, na, iš dalies turbūt tokias dienos, tokios naktis ir užgrūdina keliautojus ir šiaip, tai visas 3 ventiliacijos angelės prasiplėčiau, nes viduje bus tikrai daug drėgmės, daug drėgnų daiktų, tai daug garuos, tai geriau ventiliaciją palikti maksimaliai open. Ir aš manau dabar gal truputį apsiplausiu lipnumą savo ir lysiu palapinį vidų prisipūst kilimėlį, nes dar kilimėlis nepripūstas. Jo, tikrai tokia įdomi diena. Gaila, kad va taip tas lietus taip užėjo visiškai visą dangų užtraukė. Geriau staigesnis ir stipresnis negu toksai monotoniškas, nes tas monotoniškas per laiką pramuša visus rūbus ir panašiai. Na, tikėkimės, iš tojo vasvanės bus šviesesnis, geresnis ir šiltesnis. Tai dabar yra kiek valandų?
tuoj pažiūrėsiu. 10 minučių po pirmos nakties. Šiandien numynėjau 106,95 km per 5-18 valandų. Ir viso mano sąskaitoje 1,783 km. Ir čia manas jaučiasi labai didžiulė drėgmė. Kiek nei neklystų, čia manas šitam regionui yra 85%. Ir tas labai jaučiasi. Realiai truputį per daug prišnekėjau, nes mano striukė ir kelnes tai beveik nepraleido vandens ir mano rūbai buvo papačio sausi. Leikiu lysėtis, tikiuosi smagiai atšventėti joninių savaitgalį, o man saldžių sapnų.